prie Babilonijos upių sėdi. Prie Babilono upių mes sėdėjome verkdami, Siono kalną atsiminę. Ant to krašto tuopų pakabinome savo arfas, nes mus į nelaisvę išvariusieji ten liepė mums giedoti. Mūsų engėjai vertė mus džiūgauti, sakydami pagiedokite mums Siono giesmių. Kaipgi galime mes giedoti viešpaties giesmę svetimoje žemėje? Jeruzalė, jeigu tave užmirščiau, ten nuvysta mano dešinė, te prilimpa man liežuvis prie gomurio, jei apie tave negalvočiau. Jei Jeruzalės didžiausių džiaugsmų nelaikyčiau. Atmink viešpatie, ką darė Edomitai tą dieną, kai Jeruzalė buvo paimta. Kai jie šaukė griaukite, išgriaukite ją iš pamatų. Dukterie Babilonija, griovike, laimingi bus, kurie atmokės tau už mums padarytą piktą. Laimingi, kurie paims tavo mažylius ir tėkš juos į uolą. Taigi, jeigu nebūtų tos dalies apie Edomą ir apie kerštą Edomui, turbūt ta psalmė ir nebūtų nei keršto, nei atpildo psalmė, bet dėl tos dalies ji būtent tokia ir yra. Dėl ko pas Rupšį yra Babilonas, o pas Jurėną Babilonija. Babilonija turbūt teisingesnis būtų verti variantas. Babilonas yra miestas. Babilonija, kai sakome, yra visa karalystė, imperija. Na, buvo keli pagrindiniai žaidėjai. Babilonija, Asirija, Egiptas. Ir šiose vietose buvo, kildavo, krisdavo. Na ir pabaiga buvo tokia Babilonijos, kad medai, kurie galim sakyti ir persai, medai regis, taip aprašoma, kad yra persų kaip ir viena iš genčių, bet būtent jau persų karalius Kiras, kada užkariavo Babiloną ir būtent yra įsivaizduojama, kad šita pranašystė ar šitas palinkėjimas išsipildė su prašymą, su kaupu, nes būtent Babilonas buvo amžiams sunaikintas persų arba medų. Bet Persijos karalystė, bet būtent gentys medų. Ir dabar yra regionas, kuris laikomas, kad ten meda ir sako, dar yra kažkurių žmonių, kurie priskiria prie to, bet šito aš nesigilinsiu, nežinau. Bet va bendras įsivaizdavimas yra apie laikotarpį, kurį kalbame, kad Jeruzalė sunaikinta. Ir labai įvairių variantų yra, kas įvyko. 587 metais prieš Kristų, valdant Nebukadnecarui II. Kokie kiekiai buvo? Yra mintis tokia, kad Judėjoje, na čia jau Samarija, tai kažkur matom Judą, Judėjoje buvo apie 70 tūkstančių gyventojų. Ir tokia visuotinai priimtas apytiksliai skaičius, kad 25 tūkstančiai buvo ištremti. Taigi, kai kalbė, ir ištremti buvo gabiausi, turtingiausi, amatininkai, elito žmonės. Ir kuo skiriasi Judėja nuo Babilonijos, tuo ir skiriasi, kad Judėjoje labai mažai vandens palyginus ir kada Jonas Krikštytojas turėjo krikštyti, matom, kad krikštyje ten, kur Jordano upėje, kur buvo šiek tiek daugiau vandens. Tuo šiuo atveju Tigras, Eufratas ir kitos upės rodo daug vandenų, taigi priešingybė gimtai Judėjai ir Jeruzalei. Dideli vandenys, bet prie to dar šiek tiek sugrįšime.
Ir tauta ištrėmiama, kaip minėjo, 587 metais. Ir jau pradeda grįžinėti 538 metais ir šventykla vėl atstatoma 512 metais, kas ir vadinama Babilonijos tremtimi. Taigi Babilonas, kai sakome Babilonas arba Babelės miestas, tai yra miestas, o Babilonija jau imperija, ne visada imperija buvo karalystė, buvo po Asirija, su Asirija, prieš Asiriją ir kažkada jin pati valdė, na, žinot, kaip ir tarp karalysčių būna, kadangi tai labai ilga istorija tarpupio tautų, tai yra tūkstančiai metų. Mums Europoje, ypač Lietuvoje, tokie neįprasti skaičiai ir ilgiai yra, tačiau senojo pasaulio karalysčių istorija be galo ilga. Tai už tai čia atskiro gilinimosi reikėtų. Tačiau bendras vaizdas toksai, prie kokių upių vyksta, skamba ši giesmė. Taigi prie Babilonijos upių, jeigu kas įvyko ir dėl ko įvyko, kame apmąstymo pati esmė ir pati apie ką apmąsto žmonės, jie supranta, tas giedotojas ir psalmininkas, draugė su tauta supranta, kodėl jie čia atsidūrė. Tai nėra atsitiktinumas, tai nėra, kaip to vienoje dainoje likimo buvo taip limta, kad jau netyčia ten patekom kažkur į tokią, kaip aš patekau į tokią blogą situaciją. Tačiau jie žino, už nuodėmes. Ir daug kartų pranašai jau prieš gerą šimtmetį. Ir dar seniau sakė, žiūrėkite, kreipkitės į Dievą, netarnaukite svetimiem dievam. Ir tai buvo pačių judėjos gyventojų, pačių žydų kova vidinė ir pralaimėta kova tarp Dievo įsakymo ir tarp civilizacijos. O civilizacija, kaip ir tais laikais, kaip ir dažniausiai eina prieš Dievo įsakymą, taip, tai yra su savais papročiais, su savais pažadais. Ir vis dėlto įsirodė, kad tie dievai, kuriais žydai pasitikėjo ir netgi aukojo savo kūdikius, tie dievai yra akli, tai yra akli, kurti stabai ir vienintelis, kuris sprendžia tautos likimą ar tautų likimus yra Viešpats Dievas, jų Dievas, kuris išvedė iš Egipto vergovės. Taigi jie žino ir supranta, kodėl jie ten yra atsidūrę. Taigi jie yra patyrę bausmę ir milžinišką pažeminimą. O ir didžiausias siaubas koks yra ne tik sugriovimas miesto, ne tik sugriovimas šventyklos, tačiau didžiausia bausmė ir didžiausia nelaimė yra Dievo tyla. Tas Dievas, kuris išvedė, kuris yra maloningas, kuris yra viską pažadėjęs, kai tas Dievas nutyla ir nebekalba. Štai tuomet yra didelė nelaimė ir didelis skausmas ir suspaudimas. Ir už tai, ir taip yra ir žmogui, ir tautai, ir žmogui, kada Dievas tyli, kada Dievas neatsako ir nežinai, kada jisai vėl prabils. Už tai Dievo gundyti nereikia, nes gali kartais nutilti Dievas labai ilgam arba galbūt netgi visam po paskutinio teismo jau nebeturės ką pasakyti mums ir visam laikui. Taip, taigi pirmą eilutę mes kaip ir Babilono upių arba prie Babilono vandenų mes sėdėjome verkdami Siono kalną. Atsiminę, aš toliau skaitysiu Rupšį, tai kai keliose vietose dar Jurieną prisiminsime, dar jo vertimą. Verkdami Siono kalną atsiminę. Taigi ką atsimenam? Atsimenam šventyklą, kurios nebeliko. Raudame dėl jos. Ir ta žydų raudojimas jisai vyksta iki šiol. Ir tuomet buvo trumpa tremtis, dabar Izraelio tauta, visi religingi žydai, kurie tikintys yra, jie lygiai taip pat rauda dėl Siono kalno, nes negali būti įvykdyti jų įstatymai, aukojimai, kol nėra atstatyta
šventykla Jeruzalėje. Taigi ta pati rauda jinai atsikartoja ir po 70-ųjų metų Jeruzalės sugriovimo. Žinome, mes matome jau šitą situaciją kiek kitaip. Mes esame arčiau raudančių žydų tuo metu, tremtinių, bet aišku, ne taip arti jau dabar, nesuprantame, kad išganimas ir aukojimas jau nieko bendro nebeturi, nes viena auka jau yra padaryta visų nuodėmių atpirkimui. Dar aš nuo pirmos eilutės dar iš karto apie tai, ką Martynas Liuteris sako apie šią psalmę, kaip visada paskaitysiu iš to Reading Psalms with Luther. 137 psalmė yra psalmė žmogaus, kuris yra nelaisvėje Babilonijoje. Šioje maldoje už Jeruzalę, jis meldžiasi už Jeruzalę, kad Dievo žodis ir dvasinė tvarka yra visiškai sugriauta. Ir bet tai įvyko dėl labai aiškios priežasties. Ir nors Babilonija ir Edomas džiaugiasi dėl šio sugriovimo ir tyčiojasi iš tų, kurie raudojo, jie neišvengs sunaikinimo. Ir jie bus supliešyti į gabalus. Ir vaikai bus taip pat sudaužyti į uolas, kad šios tautos neturėtų savo paveldas pasibaigtų. Ir tai iš tiesų nutiko Babilonijai, ir tai iš tiesų atsitiko Edomitams. Ir tai iš tiesų atsitiks ir Babilonijai, ir Edomitams šių dienų, kurie džiaugiasi tyčiodamasi iš pavargusios silpnos bažnyčios, kurie drasko į gabalus ir kurie nori sunaikinti Dievo žodį ir pamaldas. Bet Izraelis ir Dievo žodis pasiliks per amžius. Taigi šiuo atveju Izraelis, Liuteris mato, ir dar irgi taip pat prie to šiek tiek prieisime, Liuteris mato visoje šioje psalmėje, dėl ko mums artima yra artima šita rauda, kad tai yra rauda ir visos bažnyčios. Ypatingai tuo metu, kai iš bažnyčios yra šaipomasi ir kada yra juokiamasi, kai yra trukdoma skelbti Dievo žodį ir bažnyčia atrodo silpna ir sužeista, kaip ir psalmininkas mūsų 137 psalmės. Tačiau vis dėlto bažnyčia Dievas daro savo teismą. Ir labai įdomu, kad prie vandenų jau ir Naujajame testamente randame vietą, kur žydai meldžiasi prie vandenų. Ir apaštalų darbų knygoje skaitome, kaip Atėnuose. Šabo dieną išėjome pro vartus prie upės, kur tikėjome rasę maldos vietą ir atsisėdę kalbėjome susirinkusiems moterims. Taigi Pauliaus misijos kelionėje Atėnuose irgi yra vandenys ir kur tikėjosi surasti žydų bendruomenę, kurią galėtų paskelbti Evangeliją. Ir antra eilutė. Ant to krašto tuopų pakabinome savo arfas. Yra tuopas, gali kitur ir Jurienas paaiškina vertime savo, kad tai gali būti ir gluosniai. Na tai yra, kuo skiriasi, tai yra drėgnos žemės augalai. Ir tos pagabinamos arfos, aišku, komentatoriai sugalvojo labai daug įvairiausių dalykų ir simbolikos, bet šiuo atveju tai yra tiesiog, galim paprastai pažiūrėti, kad tai yra tiesiog nenoras, jokios nuotaikos nebuvimas ir groti šiuo metu linksmas Siono giesmes. Ir kartu nutilusi arfa dar turi tokį labai svarbų momentą, nes arfa grodavo Dovydas.
Tai yra karaliaus Dovydo instrumentas. Taigi būtent o tauta verkia, prisimindama karaliaus Dovydo miestą, Jeruzalę, kuris yra sunaikintas. Ir štai, na, šventikloje ne Dovydo, šventikloje Saliamono statyta, bet miestas įkurtas Dovydo, Saliamonos Dovydo sūnus. Ir būtent, kad nėra dėl ko džiaugtis, nes dėl kam tos giesmės buvo skirtos, to jau ir nebėra. Ir čia prisiminimas apie mūsų praeitą kartą užuomina, kaip Dovydas buvo sukūręs 4000 žmonių orkestrą Dievo garbinimui, Dievo šlovinimui. Taigi nėra ir tas to orkestro jau ir paties Dovydo instrumentai yra pakabinti ant medžio. Jie nebegali, jau nebeturi jokios tiesioginės, netlieka jokios tiesioginės prasmės. Nes mūsų nelaisvė, čia Rupšio skaitau, jūsų Jurienos, kaip miniu, palyginkite. Nes mūsų į nelaisvę išvarysieji ten liepia mums gėdoti. Mūsų engėjai vertė mus džiūgauti sakydami, pagėdokite mums Siono giesmių. Kas tai per situacija, tai yra pasityčiojimas. Taip. Pasityčiojimas, pasišaipimas, kas yra Siono giesmės, mes... Na, kad ir mes skaitome 137, bet jeigu per pamaldas gėdame ir 136, ir mūsų maldose yra, dėkokite viešpačiai, nes jis geras, nes jo ištikimoji meilė amžina kaip pavyzdys. Ir dėkokite Dievui, nes jo ištikimoji meilė amžina, gėdokite viešpačiai, nes jo ištikimoji meilė amžina. Jis daro nuostabiai didingus darbus, nes jo ištikimoji meilė amžina. Ir taip toliau. Štai, viskas sugriauta. O jūs pasidžiaukite, koks Dievas ir kokia jo ištikimoji meilė amžina. Tai yra toks pasišaipimas. Ir čia dar ypač 135, jeigu psalmė, kaip pavyzdys, aš sunku pasakyti, kokias psalmės. Mes matome, kad šitas autorius yra gėdotojas, psalmininkas ir poetas. Tai yra akivaizdu šio psalmės, taigi jam ir visa kita, kas buvo gėdama, kas užrašyta, kas neužrašyta dar tuo metu, bet jau kas buvo, kaip Dievas šlovinamas, jam buvo artima ir žinoma, kad ir 135. Dviem psalmėm atgal ir čia dar didesnis. Šlovinkite viešpaties vardą, šlovinkite jį viešpaties tarnai, kurie tarnaujate mūsų viešpaties namuose, mūsų Dievo namų kiemuose. Šlovinkite, nes jis geras. Nėra namų. Nėra kiemų. Ir štai, kai babiloniečiai sako, babiloniečiai, na, tam daugiau genčių, bet chaldėjai, kokias ten tautos, kada sako, pagėdokite, taip. Tai yra toks pasišaipimas. Štai, kaip Dievo namų liturginės pamaldos. Tai tas pas, kas mes, kaip mums sakytų, pagėdokite, kur nors į bažnyčią sugriauta, ten užeinu aš į šventovę, ten į tylius maldos namus, ar kokią giesmę. Ne? Na ir kur būtent bažnyčiai skirta. Tai aišku, mums būtų arba neturėtume galimybę švęsti šventos vakarienės, nebūtų priemonių kunigų, ar šiaip užginta būtų. Ir sakytų, pagėdokite giesmę, ten ruoškis obrangioji siela. Arba ten Kristaus kraujas ir teisybė, arba tegu kas mirtinga nutyla. O mes negalim to daryti. Tai būtų pas didžiausias pažeminimas, kada tavo širdis rauda. O iš to raudančio tu turi linksmintis. Kaip ir paskui tas kartojasi istorija, mes žinome, koncentracijos stovyklose, kada turėdavo patys žydų muzikantai gruoti maršus arba linksmas dainas arba klasikinę muziką, kada jų tautiečiai, gentainiai turėjo eiti į dujų kameras žūti. Taip ir tas tavo, tam nėra visiškai tas pats, bet pati pasityčiajimo, paniekinimo, pažeminimo, ta intencija, tai, nu, taip ir veikia. Turbūt kažkas panašaus yra. Ir sako ketvirtoje eilutėje, kaip galime mes gėdoti viešpaties giesmę svetimoje žemėje. Taigi,
čia šventykla sugriauta, tremtis yra, mes negalime gėduoti. Ir čia jie penktą eilutę, Jeruzalė, jeigu tave užmirščiau, ten nuvysta mano dešinė. Kas yra tas nuvytimas dešinės? Tai reiškia, tegul niekada aš negalėsiu gruoti lyrą arba arfą čia ir taip galim. Nes vėl grįžkime prie Dovido, kada buvo gėdama, kada buvo grojama ir kaip Dovido instrumentas atsirado karaliaus rūmose ir po to tapo tokiu svarbiu liturginiu instrumentu. Tas pirma Samueliui 16 skyrius 23 eilutė. Kai tik pikta dvasia iš Dievo apimdavo Saulių, Dovidas imdavo į rankas lyrą ir grodavo. Ir grodavo Sauliui būdavo lengviau ir jis imdavo geriau jaustis, o piktoji dvasia nuo jo atsitraukdavo. Taigi kaip galima dabar ir ką psalmininkas sako? Jeigu aš tą pamiršiu ir jeigu aš gėdosiu, grosiu ir gėdosiu tas giesmės Jeruzalė čia, tegul nuvysta mano dešinė reiškia, aš kaip muzikantas niekuomet jau daugiau neprisiliesiu prie instrumento, nes nebegalėsiu aš jau prie arfos su arfos naudotis. Ir sako, šešta eilutė, te prilimpa man liežuvis prie gomurio, jei apie tave negalvočiau, jeigu Jeruzalės didžiausių džiaugsmų nelaikyčiau. Negalėsiu, jeigu pamiršiu tave, Jeruzalė, jeigu pamiršiu tave, Sijone, jeigu pamiršiu šventyklą, tegul ranka, bet kartu ir liežuvis. Taigi, dvi priemonės, kurias pasityčiodami priešai nori panaudoti. Tegul aš atsakysiu jų, tegul niekada neprabilsiu, niekada negrosiu, niekada negėdosiu, jeigu aš tave pamiršiu. O iš tiesų, ką reiškia, tai jeigu plačiau ir toliau įmant, tai jeigu pamiršiu, kam skirta, nes visa šlovė kam turi būti viešpačiai. Viešpai ir būtent ta vieta, kur viešpats davė tautai ir šventykla, kuri pastatyta viešpaties garbė, kur buvo garbinama. Ir iš kurios mes esame išvaryti dėl savo pačių nuodėmių, bet aš negaliu to niekuomet pamiršti. Tai Dievas. Dievas, kuriam turi būti teikiama visa garbė. Ir čia krikščionybėje irgi susiduriam su tokia problema, kada turinio, kai į bažnyčias net nejučiomis gera intencija, mes norime įnešti naują turinį, kuris nėra šventovės dalis ir bažnyčios dalis, bet mums atrodo labai gražiai. Arba, kada iš bažnyčios išnešamas turinys yra į senas, taip. Ir kurios yra apie tą patį Jėzų. Ir yra padaryta jau pop muzikos dalykai. Na, kažin, čia tokie, sunku pasakyti, negali visiškai juoda balta sakyti, bet problema tam tikra egzistuoja, reikia pripažinti. Ir Koheno Aleliuja, kuris yra visiškai su nieko bendro su Dievu neturinti daina, yra bliuznėjimas labiau, jeigu mes jos istoriją paskaitysim, bet per kiekvienas vestuves yra, ten norinčių yra, tai kiek įmanoma atkalbėti, tiek jau ten. Bet nors turinys visiškai net yra netgi yra antikrikščioniškas ar prieš Dievą nukreiptas yra. Ir visiškai tas aleliuja sukoncentruojama į žmogiškus jausmus. Arba lygiai taip pat psalme, tai čia vienas įnešimas, bet kita vertus psalme mes žinom puikiai dainą, kuri tapus yra narkotikų legalizavimo daina On the Rivers of Babylon. Taip. Irgi ta pati psalmė. 137, tačiau jinai visiškai apie yra emancipaciją, apie išlaisvinimą visiškai kitokį, kurie nieko bendro, nors tekstas yra vos ne tas pats. Ir kai kada krikščionis su džiaugsmu
pritarė ir galvoja, kad kaip faina, kad biblinis tekstas dabar jau yra popkultūroje, bet jis jau visiškai praradęs yra prasmę. Ir štai visuomet klausimas, ar iš tiesų gerai darau, išneždamas iš Biblijos kažką ir naudodamas. Tai nereiškia, kad mes, kad krikščionis negali dainuoti pasaulietinių dainų ir klausyti muzikos pasaulietinės, bet aš tik turiu mintį, kada tekstas yra šventas ir Dievo įkvėptas ir kada jis yra, na, tai naudojamas visiškai, visiškai ne Dievo garbinimui. Čia toks reikia irgi pasisaugoti, nes matome nuostatą psalmininko. Ranka ir liežuvis. Tegul aš jau atsisakysiu, jeigu aš dabar pamiršiu ir jeigu kaip beprotas jau šiuo atveju pradėsiu dainuoti šventyklos giesmes ir dainas, giesmes ir groti melodijas garbinimo čia, pas okupantus, kurie patys ir žlugo, žlugs neužilgo, kuris po to baliaus, apie kurį jau kalbėjome, kada naudos šventyklos indus. Taip. Tai bus paskutinis, tai bus ženklas puikybės, toks triumfo ir žlugimo laikas bus, kada Babilonija visam laikui imperija pasibaigs. Ir 7 eilutė. Atmink viešpatie, ką darė Edomitai tą dieną, kai Jeruzalė buvo paimta, kai jie šaukė. Griaukite, išgriaukite ją iš pamatų. Kas yra Edomitai pagal šventąjį raštą arba Edomas? Buvo du broliai - Jokūbas ir Ezavas. Judėja yra Jokūbo palikuonis. Edomas yra Ezavo palikuonis. Taigi brolių palikuonis kažkada prosenelių, kurie giminingos tautos, bet kurios visuomet nesutarė. Ir kurios ir ypatingai Edomas visada pavydėjo, pyko ir nekentė judėjos. Taigi ir jie džiugavo, kai Babilonija naikino judėją, jie prisidėjo prie šito naikinimo. Ir mes žinome iš pranašų, kad pažadas Edomui sunaikinimo duotas buvo ir kad tas pažadas išsipildė. Iš Edomo buvo Idumėja. Ir čia mes iš Edomo turime vieną perkeltą asmenybę. Tai buvo karalius Erodas. Jis buvo iš Idumėjos. Taigi, kuris nukryžiavo, kuris išsityčiojo iš Jėzaus. Irgi išsityčiojo, jeigu dar pagonis Poncijus Pilotas dar bandė rimtai žiūrėti, tai Erodas Antipa visiškai tyčiojasi, o Erodas tėvas, senasis ar didysis, Erodas buvo žiaurus žmogus irgi labai daug kančių Jeruzalėje ir šiaip visai žydų tautai padarė. Nors pats stengiasi būti tarytum ir Vienas iš išrinktosios tautos atstovų. Ir čia, kada skaitome apie Edomą ir apie pažadą keršto Edomui, verta prisiminti vieną knygą. Tai jau aš atsiversiu. Pati mažiausia. Niekas neskaito šito pranašo. Tai mes vat ir apie jį reikėtų paskaityti. Jeigu norėtumėte perskaityti Senojo testamento knygą, tai ir sakytų jums, na, perskaityk bent vieną šiandien Senojo testamento knygą. Tai sakyčiau, kad reikėtų perskaityti, galima perskaityti Abdijo knygą štai. Pranašas Abdijas arba Obadijas. Matot, iki jo, jeigu matosi, čia iki Jonos knygos, tai va kur Abdijas čia, o jau Jonos knyga čia. Tai yra visa pranašo Abdijo arba Obadijos knyga.
Taigi vienas puslapis. Tai už tai, arba galite pasakyti, štai aš jau bent vieną Biblijos knygą jau šiandien esu perskaitęs. Jis yra labai panašus kai kurie dalykai į Jeremijo, kaip pranašystės. Yra kelios tradicijos, viena, kad jis rašė 9 amžiuje, kita, kad 6 amžiuje prieš Kristų. Bet būtent šis pranašas labai gražiai suformuluoja tą mintį apie Dievo kerštą Adomui. Ir aš šiek tiek paskaitysiu. Galbūt ne visą, bet čia yra 14 eilučių, 21 eilutė visa knyga. Tai Abdijo regėjimas. Taip kalba Viešpats Dievas apie Edomą. Girdėjome pranešimą iš Viešpaties, pasiuntinys buvo pasiųstas tautoms. Kelkite ir kilkime į karą prieš jį. Tikėk manimi, padarysiu tave mažiausia tarp tautų. Tu būsi visiškai paniekintas. Įžuli širdis apakino tave, gyvenant uolų plyšiuose turinti būstą aukštumose. Sakai savo širdyje, kas gali mane nulaipinti žemint. Nors skraidytumėj aukštai kaip perelis, nors tavo lizdas būtų sukrautas tarp žvaigždžių, nulaipinsiu tave iš ten, tai Viešpatie žodis. Jei vagys ateitų pas tave, ar plėšikai nakčia, kaip tu galėtumėj būti taip sunaikintas? Argi jie nevoktų tik tiek, kiek jiems gana? Jei vynoginų rinkėjai ateitų pas tave, argi jie nepaliktų išrankų? Kai buvo apiplėštas Ezavas ir išnaršytos jo sankaupos, prie sienos nustūmė tave visi tavo sąjungininkai, tave apgavo, prislėgė tavo bičiuliai, valgantieji tavo duoną paspendė tau spastus. To jis visiškai nesupranta. Ir taip to ir tai yra, ir sako, Viešpaties diena jau arti visoms tautoms, kaip tu darei, taip ir tau bus daroma, tavo darbai kris ant galvos. Kaip jūs gėrėte mano šventajame kalne, taip gers ir visos tautos be perstoje. Tai va ir, bet Siono kalne prisiglaus išlikusieji ir kalnas bus šventas, Jokūbo namai. Iškraustys tuos, kurie buvo juos iškraustę. Jokūbo namai taps ugnimi, Juozapo namai liepsna, o Ezavo namai ražienomis. Jie padegs jas ir suris. Neišliks nei vienas iš Ezavo namų, nes Viešpats tai pasakė. Vienas iš pranašysčių apie Edomą. Ir matome, kaip yra įdomu skaityti ir kaip yra ir šiais laikais stebint, kada tie, kurie naikina, jie atrodo, kad sukeldami skausmą ir neždami destrukciją, jie gali kažką pasiekti. Na, bet Dievo teismai yra visiškai kitokie. Ir Dievas turi numatęs visiškai kitą planą. Ir čia yra panašu į kai kurios tokius ir išgyvenimus Ukrainoje, kada atrodo, na, žmonės yra kankinami. Ir tas, kuris turi gali bombą numesti, tai jisai turi ir galę virš žmonių sukelti siaubą arba ašaras, skausmą begalinį arba netekti sužalojimus. Bet lygiai taip tai yra didžiojo penktadienio panaši patirtis. Kada tie, kas kalė Jėzų ir taip pat ir neregima, bet veikianti piktoji dvasia, sako, kaip Jėzus sako, tamsybių siautėjimo metas. Piktoji dvasia nemato prisikėlimo ir nemato Velykų, nemato paskutinio teismo. Nors žino, kad jau pasmerta yra. Bet daugelis taip darančių nemato, mato tik šią dieną, tik šią akimirką ir galimybę kažkokiu tai būdu savo pyktį išlieti ir savo pyktį išreikšti. Bet viskas keičiasi, kada pagal Dievo valią ir visiškai tie, kas smurtauja šiandieną, visiškai nereiškia, kad jie turės bent kokią galę rytoj. Tai yra Dievo teismai, mes nežinome kokie jie ir į ką kas krypsta, bet žinome, kad kraujas visuomet ypač nekaltųjų žmonių, ypač kaip besimeldžiančių žmonių kraujas
jisai visuomet šaukėsi keršto. Taip pat mes skaitome ir pas Izaiją, labai seną pranašystę, kad tik pas Abdiją, pas Jeremiją apie bausmę Edomui. Ir skaitome pas Izaiją apie bausmę Babilonijai. Buvau įpykęs ant savo tautos, savo paveldą buvau išniekinęs, tau į rankas buvau jį atidavęs. O tu jam neparodėjai pagailos ir kroviai ant senelių labai sunku jungą. Sakei savo, amžinai viešpatausiu, neėmė iš šių dalykų į širdį, negalvojai, kuo tai galės baigtis. Dabar išgirsk išlepintoji, besijaučianti jaukiai, galvojanti savo širdyje, aš ir niekas kitas. Niekada netapsiu našle ir neišgyvensiu vaikų netekties. Bet ir viena, ir kita ištiks tave, staiga tą pačią dieną. Vaikų netektis ir našlystė. Užgrius ant tavęs visų svorių, nepaisant tavo užkeikimų gausybės ir visų tavo garsių kerėjimų galios. Taigi, pažadas sunaikinimo ateina iš Dievo ir nepaisant kokia kaip žmonės arba kaip karalystė, kad ir šimtmečius gyvavusi, kritusi ir vėl kilusi karalystė, nesvarbu, ką galvotų apie save, svarbu, ką galvoja Dievas apie ją ir kokie Dievo planai. Ir už tai Dievo rūstybė, kai iš pradžių ateina lietai ir nepastebimai, paskui greitai ir staiga ir taip žmonės yra labai stipriai išgąstinami. Ir taip su ta mintimi ir gėda psalmininkas Babilonijos tremtyje ir šaukėsi Dievo. Ir kai šaukėsi keršto Edomitams ir šaukėsi keršto Babilonijai. Ir sako, dukterie Babilonija griovikė, laimingi bus, kurie atmokės tau už mums padarytą piktą. Taigi tas buvo pranašystė, kad Edomui bus atkeršyta. Pranašystė bus, kad Babilonijai bus atkeršyta. Bet būtent dar kartą priminimas apie tų keršto arba atpildo psalmių pagrindinę mintį, kad psalmininkas turi priešą, kuris jį skriaudžia, bet psalmininkas keršta pats nekerštauja, paveda keršta Dievui. Žino, kad tik tai Dievas yra tas, kuris gali teisti žmonės, kuris gali teisti tautas. Ir pranašo Izaijo knygoje mes skaitome apie 13 skyriuje, sako, jų kūdikiai bus sutraiškyti jų akise, namai išplėšti, žmonos išniekintas. Čia kaip 9 eilutė, laimingi, kurie paims tavo mažylius ir tiek šios į uolą. Jau buvau minėjęs ir buvome kalbėję patį pirmą mūsų susitikimą apie psalmes, kad bažnyčiose, ypatingai vienuolinio gyvenimo ir rytų bažnyčiose, dykumų tėvai, šioje vietoje matė dvasinę prasmę, kad būtent kūdikiai yra mūsų maži geidimai, nedidelės nuodėmės, mūsų tokie nedideli, bet labai daug kurių yra tokie polinkiai. Ir jų tikslas buvo, skaitant šią vietą, jie sakydo, tu turi krikščionis, ypatingai atsiskyrėlis turi žiūrėti, labai stebėti savo sielą, savo mintis pirmiausiai, savo polinkius, kad pradžioje tas mažytis kūdikėlis jis nevirstų dūs sieloje monstru. Ir už tai tas trenkimas kūdikio į uolą, teškimas, tai yra sunaikinti nuodėmę pačioje jos aušroje, kai tik tai prasideda. Kad ji neišsiplėtotų, neišsikerotų sielą, tada jau pasidaro krikščioniui kur kas sunkiau ir tai ji gali nuvesti į pragarą. Ypatingai žmogų, kuris yra, na, kuris dvasiškai yra stiprus,
kuris yra daug besimeldžiantis, aišku, jis ir patiria labai didelės atakas, tas, kuris nori su Dievu gyventi. Ir gali pats net nepastebėti, kaip tas kažkoks mažas dalykas gali tapti dideliu, nu, kokie ten kažkas jau pagyrė. Ir jau, žiūrėk, pirma mintis, kad kaip, kiek tu daug meldiesi, arba koks esi šventas. Žiūrėk, jau širdį gimsta, tada dar tik tai kūdikėlis yra, bet jau tik, jeigu mintis yra tikrai, aš gal esu jau pasiekęs kažkokio aukštumų, jau tai yra nebe kūdikėlis, jau paskui tu nuteisi ir pagal save kitus lygini, jau viskas, jau tai esi valdoma. Ir taip pat kaip ir Taulerio tas gražus pamokslas yra, Tauleris viduramžių vienas iš vakarų krikščionybės pamokslininkų, mistikų. Bet jis Liuteriui didelį įtaką turėjo, bet šiaip jau gražus pamokslai, tai jis apie smulkias nuodėmes irgi kalbėjo, kad sako, kada medžiokliniai šunys vejasi žvėrį, stirną arba elnę, nereikia, kad tie šunys būtų dideli. Užtenka, kad jeigu yra daug mažyčių šunelių, užtenka vienas įkanda, kitas įkanda, trečias įkanda ir žvėriui dar atrodo, kad jis turi jėgų toliau dar bėgti arba priešintis, bet jis pats nejaučia, kaip jis nukraujuoja. Taip ir jo mintis buvo kažtai tie maži dalykai, į kuriuos mes netreipiame dėmesio, bet kurie žaloja mūsų sielą, kad mes galime būti labai greitai pažeisti jų ir už tai reikia jos įdėmiai stebėti. Todėl ši psalmė yra atpildo kartu ir krikščionėms tokio budėjimo psalmė, savęs stebėjimo psalmė. Ir žinoma, tuo pačiu mes atsimename, kad mes esame patys kaip krikščionis ir bažnyčia, kad mes esame tokie patys tremtiniai, tokie pat nesvetingoje aplinkoje, kaip ir visa krikščionija visą laiką buvo. Ir apreiškimo knygos 18 skyriuje skaitome apie žvėries karalystę. Ir kai ir būtent prilyginama yra Babelė, Babilonijai, taigi ir bažnyčia šitai tremčiai ir suspaudimui. Paskui aš išvydau kitą angelą nužengiantį iš dangaus ir turintį didžią galybę. Žemė nušvito nuo jos skaistumo, o jis šaukė skambiu balsu. Krito didžioji Babelė, jie pavirto demonų buveinę, visų netirųjų dvasių pastogę, visokių nešvarių ir nekenčiamų paukščių landynę. Mat jos ištvirkimo vynu nusigėrė visos tautos, žemės karaliai su jais ištvirkavo, o žemės pirkliai pralobo iš nežabotos jos prabangos. Ir išgirdau iš dangaus kitą balsą skelbinti. Išeik iš Babelės mano tautą, kad nedalyvautum jos nuodėmėse ir nepatirtum jos negandų. Mat jos nuodėmės pasiekė dangų ir Dievas prisiminė jos piktenybės. Atmokėkite jai, kaip jums mokėjo, ir atiduokite dvigubai pagal jos darbus. Dvigubai sumaišykite taurę, kurią jums ji maišė. Kiek ji puikavosi ir liebavo, tiek jai paruoškite kentėjimų ir nuliūdimų, nes ji savo širdyje kalba. Aš sėdžiu kaip karalienė, nesu našlė ir liūdėsio nematysiu. Todėl kiekvieną dieną ją apniks negandos, mirtis, gedulas, badas. Ir ji bus sudeginta ugnimi, nes galingas viešpas Dievas, kuris nuteis ją. Ir ten Babelės verks, raudos visas, ir paskui vargas didžiajai miestui. Ir pat kas yra tas didysis miestas? Aišku, krikščionės įvairiai matė tos didžiosius miestus. Daug kas matė Romą, kuri kankino krikščionis. Kiti matė reformacijos laikais, irgi matė Romą, bet jau ne kaip miestą, bet kaip bažnyčios vadovo vietą ir reformatoriai. Kiti šiandieną kalba apie Babelę, vieni kaip apie Ameriką, kiti apie vakarus bendrai.
Čia yra visiškai mes galim visur Babelė ir. Ta Babelė yra, ne, tai nėra lokacija. Koks skirtumas, kurią mes vietą bakstelsim gaublyje, mes matysime visą tą patį, kad bet kokia pasaulio žinia ir pasaulio perspektyva ir pasaulio tikėjimas yra prieštaraujantis Dievui. Ir ypatingai, kai pasaulis kalba, kada štai aš sukursiu kažką, aš save išgelbėsiu, aš pastatysiu, aš sugalvosiu, mes čia viską įveiksim ir aišku, tada ir mes dabar padarysim jau tokią tvarką, kurios niekas nepadarė. Tai yra ta pati Babelė, kur demonų buveinė, nes nenorinti tarnauti ir pripažinti, kad Dievas yra viešpats. Mes krikščionės galime, aišku, labai daug yra krikščionių, kurie murma dėl to, bet tai yra irgi visiškai neperspektyvus užsiėmimas, nes pasaulis ir buvo ir yra toksai. Yra kita vertus, kitas klausimas, kaip aš kaip krikščionės, tos Babelės gundimuose, kaip aš gyvenu, kaip mano mintis nustatyta ir kuo aš pasitikiu ir ką garbinu. Tai va čia mums svarbu, kad mums yra geriau negu tiems prie Babilonijos upių, kurie galvoja, kada jau ateis tas išgelbėjimas, nors tikėjosi ir mes žinome vieną iš žymiausių pavyzdžių, tai pranašas Danielius, kuris buvo vienas iš ir dar keli jo draugai, taigi, kurie buvo karalystės tarnautojai, aukšto rango pareigūnai ir išlaikė savo tikėjimą ir viltį, bet mums tiek nereikia, nes mes turime Jėzų Kristų, kuris ateina išlaisinti, kur iki puolusių pakelti, pavargusių pastiprinti, praradusių tikėjimą, vėl dovanoti tikėjimą ir kas svarbiausia, nuplauti nuodėmę. Taigi, mūsų nuodėmės mums atneša skausmą, bet kai jos atneša skausmą, tai yra taip pat, kas yra skausmas dėl nuodėmės, tai yra tam tikras ir atgailos požymis, kad mes imame suvokti, kodėl mums sunku ir imame suvokti, kad ir mes esame toli nuo savo Jeruzalės, o kas mūsų Jeruzalė, tai yra pats Dievas, tai kad mes patys nutolome, kad dėl savo kalčių nutolstame. Bet žinome visuomet, kad pats viešpats ateina mus parsivesti. Ir mums jau nereikia dėl nieko spėlioti, bet žinome, kad būsime išlaisvinti. Ir nors dabar suspaudimo laikas yra, tačiau svarbiausia, esame ne mes ir ne suspaudimo laikas, ir ne interpretacija, kurgi ta Babelė yra, jo apreiškimo knygos Babelė, kurio geografinėje vietoje ir kurio laiku. Svarbiausia yra Kristus, kuris yra atėjęs atpirkti žmonių ir išlaisvinti mūsų ir dovanoti amžinai gyvenimą. Ir žinoma, kad iš to suspaudimo, iš tos tremties mes visi būsime išvaduoti ir jau skausmo nebereiks kentėti. Ir mūsų Sionas yra jau tas Sionas ir Jeruzalė, aišku, yra jau triumfuojanti Dievo karalystė, jau, kurią daug kas yra iškeliavę ir gyvena pergalę. Aišku, mums dar matysime, kai viskas dar seksis, dar truputėlį reikia nueiti kažkiek.